Ar esi girdėjęs, kaip Jėzus sako, kad į dangaus karalystė priklauso ryžtingiesiems? Keista, tiesa, juk jis taikos kunigaikštis. Kaip Dievo karalystė gali priklausyti smurtaujantiems? Jeigu angelai per Kalėdas skelbė ramybė žemėje žmonėms, kuriuos Dievas myli. Atsakymas slypi originaliame tekste. Jėzus vartoja graikišką veiksmą žodį bis, kuris nereiškia agresijos, bet vidinę jėgą, gyvybinę energiją, apsisprendimą. Iš tos pačios šaknies kaip bios gyvenimas. Dangaus karalystė nėra skirta drungnoms sieloms, tiems, kurie vis atideda atsivertimą. Ji reikalauja švento impulso, tvirto sprendimo mylėti Dievą. Šventasis Benediktas sakė, kad tie, kurie ieško Dievo, puola dvasinį gyvenimą. Tai skubėjimas mylėti, troškimas priklausyti Dievui, be pasiteisinimų ir atidėliojimų. Gyvename Advento metu, vilties laiku. Tačiau krikščioniška viltis nėra pasyvi. Ji nelaukia sudėjusi rankų. Ji yra aktyvi, stipri ir ryžtinga. Tas, kuris tikrai turi viltį, nesako į rytoj. Jis sako dabar. Dabar mylėsiu. Dabar keisiuosi. Dabar atsiliepsiu į malonę. Viltis tai tikrumas, kad Dievas jau šiandien man duoda visas reikalingas malonės šventumai. Ne tik ateityje, bet dabar. Todėl dangaus karalystė priklauso ryžtingiesiems. Tiems, kurie pasitiki malonę ir tvirtai sako. Ne rytoj, ne vėliau. Dabar tegul Dievas suteikia mums šią gyvą viltį ir šį šventą meilės skubėjimą.